Sveiki. Šį kartą lapių medžioklėje svečias, jums jau turbūt pažįstamas daugeliui, kunigas Arūnas Peškaitis. Mes prieš laidą esam kaip tik kalbėję, kad šita karšta savaitės tema, gyvenimo įgūdžių programa mokyklose yra... Praktiškai kalbos apie ją pasiekia visus ir konkrečiai jūs teigiate, kad daug žmonių tiesiog asmeniškai sunerimę, panikus, skundžiasi, klausia, ką daryti, kas ten vyksta, kaip reaguoti. Tai kaip pakomentuotumėt? Na, aš galiu pasakyti, kad iš tikrųjų parapiečiai Bernardinų bažnyčios, kurioje esu ir mūsų vienolyno bičiuliai, Švento Bernardino ir Švento Pranciškaus vienolyno bičiuliai, su kuriais bendraujame, jau man ne kartą sakė, kad jie rašys peticijas, jie kreipsis į institucijas, klausė net į kurias kreiptis, kad sustabdytų tą programą. Ir aš sakau, kad aš nesu kompetentingas žinot, ar iš visie įmanoma sustabdyti, kiek suprantu, jau nebe. Kita vertus, dėl ko jie pergyvena. Tai iš tikrųjų, kai aš pradėjau gilintis į temą, akivaizdu, kad valstybė norėtų, turbūt aš nežinau ar visiškai, bet beveik pakeisti šeimą. Ir daryti tai, kas mano galva yra šeimos grinai prerogatyva ir be to saugiose erdvėse, saugiu laiku, tam tikra kalba ir galiausiai tai yra tikrai ne tas dalykas, kuris padeda šeimai, bet atvirkščiai. Tai yra dalykas, kuris trukdo šeimai. Aš pasakysiu, kodėl. Na, galiu palyginti tarybinę mokyklą ir šiandieninę mokyklą, arba bent jau tai, kaip jinai veikia šeimą. Tai, tarkim, tarybiniais laikais, kuriais aš aišku mokiausi, mūsų klasėje, kai atėjo komjaunuoliškas amžius, pas mus buvo 31 mokinys, 10 vyrukų ir 21 mergina. Ir komjaunuolių buvo 14. Todėl, kad net, aišku, mes buvom mažiausiai komjaunuoliška klasė visoje mokykloje, nes tikrai buvo daug šeimų, kurios tikinčios, vienaip ar kitaip poponuojančios partijos doktrinai. Taip, aišku, buvo bandymų ir kviestis į mokyklą ir aiškintis, bet tie bandymai ir liko bandymais. Aš galiu paliūdyti, kad tarybiniais laikais pakankamai lengvai šeimos atsiribodavo nuo vyraujančios ideologijos, jeigu to norėdavo. Jinai neprasiskverbdavo į kažkokius labai subtilius dalykus, būtent intimius dalykus. Šiandien ideologai, kurie kuria va tokias programas, jie nori skverbtis būtent ten. Pavyzdžiui, formuoti žmogų taip, kad jis galėtų prisitaikyti visuomenėje. Bet jis formuojamas kartu jungiant su lytiniu, su dar kažkokiais ugdymais. Kitaip tariant, einant ten, kur atrodytų, kad turėtų būti grinai šeimos dalykai. Juk jau nepaslaptis, kiek vaikų grasina tėvams, kad jie paduos į teismą, kad jie kreipsis į teises. Jeigu paauglys, na, kažkodėl, aš dabar nekalbu apie iš tikrųjų egzistuojantį reiškinį transseksualumą, tai jis yra, egzistuoja, bet juk mes žinom, kaip paaugliai reaguoja į tapatybės, jų ieškojimą. Ir jeigu paauglys dėl kažkokios traumos, jisai susigalvoja keršytis, pasakys, vadinkit mane mergaitę ir įtaigojama, kad tu turi vadinti. Tai vadinasi, čia dabar ne apie pačią programą, bet apie pačią strategiją. Tai programa yra tiesiog tos strategijos dalis. Aš už tai matau jos pavojų. Tikrai taip, čia beje, va, tas paskutinis jūsų paliestas niuansas rodytų, kad iš tikrųjų yra toks susiklostęs ir politiniu tapęs požiūris, kad va, jeigu aš
Niekaip nebūsiu pripažintas oficialiai ir garsiai ir valstybiniu lygiu, jeigu man nepritaikys kažkokio tinkamo įvardžio ar panašiai, tai aš niekaip negalėsiu kažkuo jaustis. O tai reiškia, kad va, kažkaip trinama riba tarp bet kokio galimo privatumo, intimumo ir viešumo ir sukuriamas įspūdis, kad tu privačiai negali asmeniškai būti nieko, kol tau atitinkamas įstatymas nepatvirtins, kad tu gali arba visa visuomenė nebus priderinta, bet... Pats šitas triukšmas dėl gyvenimo įgūdžių programos, jis šiaip labai sakyčiau, tokia niuansuota situacija, pirmiausia, parodžiusi visą eilę strategijų socialinės inžinerijos, va kas daroma. Iš pradžių paleidžiama iš tiesų net klaidinga informacija apie tai, kas toje programoje yra ir kyla didysis triukšmas pagrindu jos. Tas, tai, kas buvo paplatinta, tai iš tiesų nėra pati programa, tai buvo na, ten, gairės Pasaulio sveikatos organizacijos, labai senos, neprivalomos, netaikomos, žodžiu, ištraukiama kažkas, kas tai nėra, tada tą lengva pajuokti ir lengva nutildyti tą triukšmą, o tada pažiūrim, kas iš tiesų yra ir na, randam, kad ten irgi yra iš tiesų įdomių dalykų, nebūtinai tų, nekreipsim dėmesio visus tas tokias naivokas kartais panikas, kad tuoj čia mokykloje dabar pakeis lytį ir dar ką nors, bet pats, tarkime, principas, net jeigu ten ir nebūtų to vadinamo lytinio ugdymo net jeigu tai neliečiama, tai pati idėja, kad reikia gyvenimo įgūdžių programos, tai šiaip jau gyvenimo įgūdžių mokykla neturėtų mokyti, tokių dalykų išmoko būtent šeima, aplinka visa, žmonės taip pat neauga ir vien tik šeimoje nėra, kad jie mato tik šeimą ir štai dar mokykla antras pasaulis, jie gyvena visuomenėje, ne džiunglėse, jie turi prieigą prie įvairiausių komunikacijos priemonių, prie kitų žmonių, taigi na, nereikia su jais elgtis kaip su visiškai nieko nežinančiais, visiškai nieko nesuprantančiais. Ir jeigu elgiamasi, tačiau kaip su tokiais, kuriuos reikia pasirodo tikrojo gyvenimo įgūdžių programoje, pavyzdžiui, pirmokai mokomi ko atpažinti kūno dalis ir sužinoti jų funkcijas. Taip, tai yra skulbinantis dalykas. Nes, na, šiaip jau pirmokai tokius dalykus seniai žino ir tada kiltų klausimas, o kaip tai mokykloje vyksta, kaip dabar tas atpažinimas. Tai, na, nesigilinsim turbūt į tai, bet tai rodytų, kad pirmiausia, žmogus pratinamas nuo pat ankstyviausių žingsnių prie to, kad valstybės ir oficialiai palaimintų institucijų ranka visur pas jį gali lysti. Jis negali žinoti, kur jo akyti ir ausyti, kol jam nepasakys švietimo ministerija. Jis vadinasi, ką jis dar gali žinoti, jeigu net tokius dalykus prižiūri mokykla, kurios na, tradiciškai anksčiau kompetencijos buvo tiesiog būtent įvesdinti į vadinamą aukštąją kultūrą, suteikti specialias žinias, kurių reikia norint na, tapti valstybės tarnautojų ar bent jau raštingų žmogum. Dabar pasirodo na, tam, kad žmogus iš viso save laikytų kažkuo kitu nei gyvūnas, tam reikia mokyti. Edukacijos. Ir ta naujoji programa tikroji, ji šiaip pasirodo net ir nėra prieinama, nes internete galima rasti tą ankstesnį variantą, kur na, tų visų baisių dalykų kaip ir nėra, tačiau švietimo ministrė būtent šį mėnesį komentuodama sako, kad va, tie mano peizdikė minėti, taip, ministrė, bet na, ministrė nepaneigė, tai turbūt ir jie atsakomybė tinka, kad gali ir tai minėti. Ten jau yra ta seksualinė edukacija būtent vienokia ar kitokia nuo pirmų klasių. Ir to iš tiesų tikrai nereikėtų, aš manau, apskritai būtent tokios edukacijos na, nereikėtų, nekalbam apie tai, kad žmonės turėtų būti tamsus, nieko nežinantys, bet kad jie neten turi tai sužinoti. Yra kiti kanalai, kitos priemonės. Iš esmės, net svarbus ne pats tas žinojimo turinys, bet kad pati mokykla yra traumuojanti aplinka, kad tai yra išmetimas nuogo į gatvę tarp svetimų žmonių, kurie nėra draugai, nėra pažįstami, nėra pažįstami klasiokai, bet jie ne tie, su kuriais tu norėtum tai aptarinėti ir tu tarp jų atsiduri. Ir kažkaip apie šitą aspektą niekas nekalbau, tai yra pagrindinis traumuojantis veiksnys. Nes... Visiškai sutinku. Jūs rašėte apie šitą dalyką, kad na, antrokai ateidami tos programos poveikyje turėtų sužinoti apie lyčių nelygybę, nes šiaip jie lyg ir
Nu, kol kas visai galvoja, kad berniukai ir mergaitės, jie ir yra berniukai ir mergaitės, kas ten lygus, kas ten lygesnis, jie apie tai nemasto. Bet apie tą nelygybę jie tiesiog indoktrinuojami toje programoje, jūs komentuodama paaiškinimą ministerijos apie tą programą, ten suradot labai įdomių dalykų. Ir tai iš tikrųjų apie nesaugią aplinką mes turim kalbėti, ką reiškia mokyklos aplinka, pirmiausia, pradinukai. Tai čia bet koks raidos psichologas pasakys, kad tai vaikai, kurie dar daugiausia klauso mokytojų ir jiems mokytojo žodis yra pakankamas autoritetas. Vadinasi, tai, ką jis pasakys, jie neanalizuos, nekritikuos, nebandys suprasti, bandys įsisavinti. A, reiškia, taip yra, viskas. Bet ką mes matom paskui, tai jūs užsiminėte apie tą nesaugią aplinką. Aš prisimenu savo vaikystėje tokį įvykį. Šešta klasė. Botanikos pamoka. Ir tiesiog pamoka apie augalų lytinį dauginimąsi. Nu, atrodo, kas be gali būti paprasčiau. Botanika, šešta klasė. Na ir įprastas metodas. Kviečiama mokinė, kurie ateina prieš klasę, atsakinėti pamoką apie lytinį augalų dauginimąsi. Jis raudonuoja balą. Ir jai sunku ištart tuos žodžius, taip mes galim sakyti, turbūt traumuota mergaitė. Na, turbūt kompleksuota, turbūt tokia ir yra, bet visa tai vyksta visos klasės akivaizdoj. Ir aš puikiai atsimenu, kaip po tos pamokos mes iš jos tyčiojomis. Tai taip ir aš, dėja, aš nebuvau kitoks kažkoks ypatingas mokinys, bet tai dar ne viskas. Tuo metu mokyklose, kaip žinia, daugiausia būdavo, ir mes tokie buvom, mes nuo pirmos klasės augom iki 11 kartų. Dabar po visų reformų tiesiog konkurencija prasideda nuo nežinia kada. Ten ir jau po pradinės mokyklos reikia keisti mokyklą dažniausia, po to dar kartą, po to stoti gimnaziją į kokią. Viskas yra, tie vaikai, jie nėra tikrai dažniausia, nėra draugai. Jiems atimta galimybė kartu bręsti ir dabar jie turi aiškintis. Ne apie augalus, bet apie save. Aš nežinau, kur tai matyta ir jeigu tarybinė ideologija buvo užsibrėžusi, kad mokykla, ten darželis, mokykla turi pakeisti šeimą galiausiai. Nu, tokia utopija, kuri niekada, ačiū Dievui, neįvyko, kaip jau sakiau pradžioje. Tai dabar tai vyksta visokiais būdais. Tai vyksta, kad ne šeimoje žmogus ugdytųsi, bet ugdytųsi kažkur kitur, būtent instituciškai svarbioj aplinkoj. Ir kaip jūs sakot, būtinai turi patvirtinti, kad kažkas, kad aš toks. Na, pavyzdžiui, tas aš kalbėjimas nuolatinis apie įvairias mažumas, įvairias, taip pat ir apie seksualinės mažumas. Jis yra kalbėjimą, aš suprantu, pokalbė apie toleranciją, apie sugyvenimą, visą tai aš suprantu, aš gerbiu ir aš tik nesuprantu vieno. Jeigu žmogus, tarkim, stoja į universitetą, ar jam tikrai reikia papasakot, su kuo jis guli? Ar tikrai jam reikia papasakot, kas jis yra intimioje sferoje? Kieno tai reikalas? Pasirodo, kad tai visos visuomenės tampa reikalu. Tai jis pasirodo, kad jis negali to daryti, kol visuomenė nežinos ir nepasakys, būtent, kad viskas su juo gerai. Būtent. Ir man tai yra, na, tikrai svetima, nesuprantama ir klaiku truputėlį. Ir ką aš noriu pasakyti, vat, pavyzdžiui, mes girdėjom tokį dalyką krikščionišką socialinis mokymas, ar ne? Tai taip, socializmas visom savo apraiškom, jis labai prieštarauja šitam mokymui, bet dabartinis, vat kaip profesorius Alvydas Jokubaitis, jis mėgsta žodį dabartiniai liberalai. Nu, jis turi galvoj dabartinius valdančiusius. Tai jie tikrai ne liberalai. Ja. Jie jokie liberalai, nes jie stengiasi padaryti tai, ko nepavyko komunistams. Ir šeimą pakeist, kuo tik tai nori. Mokykla, pavyzdžiui, gyvenimą ugdo mokykla, žinot, ne šeima. Tuo tarpu, tarkim, krikščioniškam socialinė mokymė yra labai aišku. Subsidiarumo principas. Tai yra tas principas, kada stipresnis, na, tarkim, valstybė ne vis tiek yra, kiek be būtų maža, jinai yra stipri. Beje, krikščioniškas socialinis mokymas yra už kiek įmanoma valstybės mažumą. Tai yra elementarius dalykus reguliuojantį struktūrą, bet ne visą gyvenimą.
Subsidiarumas tai yra tai, kad tu padedi tam, kas egzistuoja jau. Tam, kas ir tradiciškai egzistuoja. Tu padedi egzistuoti, bet nepakeiti to. Neužsiimi kažkokią prievartinę inžineriją. Sankcionavimo. Neužsiimti tuo sankcionavimu, kuris pakeistų kažką, kas egzistuoja jau, kažkuo, kas norėtųsi, kad egzistuotų. Tai, bet padėti. Padėti kiekvienam mažesniam, mažiau pajėgiam išsiskleisti ir gyventi. Taip, tai čia yra tie patys bažnyčios socialinio mokymo principai, kurie šiuo atveju yra visiškai identiški tikro klasikinio liberalizmo. Irgi minimali valstybė nesikišti ten, kur žmonės patys susitvarkys, šeima, įvairios kitos bendruomenės ir tiesiog individai patys. Čia beje, va, tas kišimasis ne tik yra į šeimą, bet mokyklos lygių, bet ir bandymas taip pat padaryti, kad atskirai vienas pats savo, tas augantis žmogutis turėtų kuo mažiau laiko, kad jis būtų užimtas nuolat visokiausia ne tik pamokinė veikla, bet ir užklasinė būrelės visokiausiais renginiais, kad tik jis niekada nebūtų vienas, beveik niekada tik kai miega. Vadinasi, kad atimama šiaip bazinė galimybė žmogui pabūti vienam pačiam su knyga ar su žaidimu, su tiesiog pasvajoti, nebūti ten, kur yra kiti, nes tie kiti, va, tas padėk pritapti lozungas, nuolat atvedantis kitus, numato, kad reikalingas toks sąmonės tipas, kuris yra galop neįgalus būti vienas, kuriam nuolat reikalingas kitų patvirtinimas, kitų apsuptis, tas įmetimas į bendrą terpę, kurioje kiti kažką mano ir kur reikia vis pasitvirtinti, ar tu irgi taip manai, kaip jie ir jie tau pritarė. Tai yra šiaip jau absoliučiai nelaisva sąmonė, kuri būtent yra neįgali pasipriešinti jokiems nepalankioms ar jam nepriimtinoms ar neteisingoms aplinkos tendencijoms, nes na, jis neturi net galop jausmų, kas tai toks yra aš, skirtingas nuo mes, tas įprastas prastinės visos šitos kartos mane visada stebinantis noras save suvokti kaip klasę, kaip luomą, kaip kartą, pavyzdžiui, nuo jų lūpų ištisai byra mes jaunimas, ne aš, bet mes ir save matau kaip tam tikrą kategoriją, kaip grupė žmonių. Atsimenu, na, aš buvau gal kokiam antram kurse, kažkas iš suaugusių žmonių ne universitetinės aplinkos grįžus atostogų, sako, ką Vilniuje jaunimas, ir aš kažkaip įsižeidžiu tokio klausimo, pačiu sakau, tai aš tai ne jaunimas, aš esu aš, iš kur aš žinau, ką jaunimas visai. O va čia atsiranda tas tipažas, kuris nuolat išdidžiai pirma, negu pats ką nors sako, deda parašą, mes jaunimas. Taip, aš tikrai sutinku su šituo ir tai labai pavojinga tendencija ir tą įsisavina įvairaus amžiaus žmonės. Ir aš labai nemėgstu, iš tikrųjų, vat kai būna tas... Na, va čia prie stalo susirinkom trys kartos. Tai palaukit, mes ne trys kartos susirinkom, mes susirinkom, sakysim, 10 žmonių prie stalo. Koks skirtumas apie tas kartas kalbėti? Mes esam asmenys, kurie dabar bendraujam, švenčiam pavyzdžiui, bet pabrėžimas kartos tampa ypatingai taip angažuotas, tarsi esu girdėjęs iš jaunų aktorių, režisierių apie kažką, apie kažkokį spektaklį. Na, šitas spektaklis tikrai ne mūsų kartai. Ir vieną kartą pasidalinau su to paties amžiaus režisierium tokia, na, vieno išvalga apie spektaklį, jis sako, kaip, man šitas spektaklis labai patinka. Aš esu tos pačios kartos. Taip, kategorizuot viską, sudėstyti kategorijas ir lentynėlės yra tai, kas, nuo ko prasideda ta vadinamoji socialinė inžinerija. Ir grįžtant prie krikščioniško socialinio mokymo. Aš beje, ar bažnyčios socialinio mokymo įvairiai vadinamas, aš tikrai bandžiau skaityti įvairias programas įvairių partijų egzistavusių, kai kurių dar tebe egzistuojančių, kurios savo pavadinimuose įdeda tą krikščionių su gailesčiu, galiu pasakyti, aš ten neradau tų principų, aš radau tos principus visai dar besikūrinčioje antrosios Lietuvos partijoje, kuri, aš čia nepalaikykit rinkiminę agitaciją, nevyksta rinkimai, partijos dar nėra, bet paskaitykit programą. Pavyzdžiui, kalbant apie antrą principą, solidarumas, visas skyrius yra skirtas tradicijai. Solidarumas tai nereiškia, kad aš turiu būti toks kaip visi, aš turiu gerbti. Ir gerbti tradiciją tai reiškia gerbti susikloščiusį gyvenimo būdą, bendruomenę, būdą kaip perimti kalbą, kaip perimti, na,
taip ir papročius, o ne juos laužyti būtinai iš karto sudėlioti kitaip. Tai yra solidarumas, tai yra tai, kad aš esu pirmiausia laisvas asmuo, pirmiausia. Ir antra, taip aš esu santykyje su kitais. Bet aš esu santykyje su kitais, o ne kiti būtinai užkraunami man. Kaip kažkokia tai, nes taip dabar aš irgi pastebėjau tendenciją mokyklose, o mano vaikas tai lanko, pavyzdžiui, 3 būrelius. Bet jis dar ir namų darbus turi ruošti. Tai kas ten per vaikystį? Taip, iš tikrųjų. Ir beje, šitas kartos tapatinimuose su karta principas kaip tik atkerta solidarumą su visa likusia žmonija, tiek dabar gyvenančiam vyresnėm ar jaunesnėm kartom, tiek su visa praeitimi, nes tai yra antitradiciška, sakyčiau. Tai yra būtent kūrimas sąmonės, kuri jaukiai jaučiasi tik tai tarp santykinių bendramžių, o visi kiti atrodo jiems na, maždaug pajuoktininė žmonės, kurie buvo jau tokie kitokie, tokie senoviniai. Ta senovė prasidėjo prieš 20 metų maždaug. Ir yra tokia pati neolitinė arba sovietinė, nėra skirtumo. Taip. Iš tikrųjų, jie maždaug taip įsivaizduoja. Tai tiesiog, na, ką mums gali pasakyti tie senoviai žmonės? Jie maždaug medžiuose tupėjo, jie buvo visai kitokie nei mes, jie mūsų nesupranta, jie čia esam tik tai va tokie mes. Ir šitas mes tampa būtent grįna labai lengvos primityvios kontrolės priemonė, nes tada užtenka, na, paskleis laikraštinę kampaniją, kad mūsų šita karta X, Z, taip jinai yra milenialsai vadinamieji, kad jie kažko nemėgsta arba priešingai kažką mėgsta, mano daro, vat, ir tada kiekvienas pasitikrina, tai aš esu šitos kartos, vadinasi, čia ir mano pomėgių arba draudimo asortimentas, aš irgi turiu sutapti ir tai reikia tik išbraukti kažką viešumą, imt kartot, kad kažkas neįeina į tos kartos spektrą pasirinkimų arba atvirkščiai labai svarbu ir tada jis labai nori, kadangi svarbiausia dominantė psichikoje yra tas priklausimas kartais, tada labai lengvai vienais ar kitais dalykais apsineša, nes žino, kad tai yra mūsų karta. Beje, šiaip mums kalbant apie tai nuo ko pradėjom, apie tą kritiką mokyklinės politikos, daug kas tipiškai prikištų ką, iš kitos pusės sakytų, kad o palaukite, o juk yra šeimų, kuriuose viso to nemokoma, yra vaikų, kuriems nutinka kažkas blogo dėl to, kad laiku nesužinojo, yra tokia problema, visokie paauglių neštumai ir panašiai, na, yra problema, tai ką daryti, jūs norite, kad jie liktų va tokie tamsūs, ar ne? Tai va šita logika, sakyčiau, irgi yra kažkas neatsitiktinio, labai svarbaus kitose temose irgi išlendančio, būtent surasti patį žemiausią tą bendrą denominantą vardiklį ir į jį orientuoti visą visuomenę. Štai būna socialių šeimų, taigi elgimės su visomis kaip su socialiomis, būna vaikų, kurių vaikystė sutrikdyta kažkokiu nederamu seksualiniu dalyku arba nežinojimu, tai su visais elgimės kaip su tokiais nuolatiniais grėsmės apsuptais arba kaip su nieko nežinančiais. Iš tiesai yra logika, kad arba jeigu, pavyzdžiui, ankstesnės politinės irgi viešumą dreminusios temos apie visokius smurto atvejus, kad jeigu kažkur kažkas nutiko labai baisaus, tai dabar visus tėvus laikom smurtautojas. Žodžiu, nuolat galim matyti, kad tai yra tas pats pasikartojantis tas modelis ar paternas vadinamas, kad surandam kažkokį žemiausią vardiklį, blogiausią atvejį ir laikom, kad visa visuomenė tokia ir su visais reikia taip elgtis. Tai čia yra, beje, labai primena. Tai sakoma yra taip, kad taip kaip visuomenė tvarkosi su kalėjimais, su nelaisvėje esančiais, geriausiai atskleidžia jos veidą. Tai dėl Lietuva šitą testą labai sunkiai laiko. Aš jau daug metų tarnavau Lukiškėse, 12 metų, kol jos buvo išardytos tada ir dabar palaikau ryšius ir dabar vat šiandien netgi grįžau iš Pravieniškių kalėjimo. Kalėjimo struktūrose labai dažnas reiškinys įvairiais lygiais kartojamas. Jeigu kaliniai vienaip ar kitaip nusikalsta, tai yra konkretūs kaliniai, konkretūs žmonės. Reikia padaryti draudimą visiems. Pavyzdžiui, jeigu kažkas, na, pavyzdžiui, iš cukraus sugeba kalėjimo sąlygom pasigaminti alkoholį, tai vadinasi, uždrauskim cukrų kalėjime. Nesvarbu, kad tarkim, yra daugybė, kurie nepiknaudžiauja tuo, bet uždrauskim, bus ramiau. Tai ar mūsų visuomenė nepanašiai elgiasi? Tada mes daromės to, taip, mes su kalėjimais dirbam taip, kaip reiškia mūsų valdžios dirba su mumis. Uždrauskim kuo daugiau, sukontroliuokim kuo daugiau, vietoj to, kad padėt šeimai, tarkim, iš tikrųjų sukurti efektyvius, vaisingus projektus, kaip pagelbėt šeimai išbristi,
kad ir iš smurto, iš tos tamsos, kurioje, nu, taip, yra tokių šeimų. Ne, tai geriausia, perimkim šeimos funkcijas, va čia visiškai pažeidžiant subsidiarumo, solidarumo principą. Ir padarykim taip, kad visiems būtų gerai. Vat, dar vienas dalykas, ką aš ypač norėjau paminėti, nes labai dažnai tuo manipuliuojama. Bendrasis gėris. Bendrasis gėris yra daugiau negu asmuo, daugiau negu žmogus. Jeigu dėl bendrojo gėrio, tai mes viską galim daryti ir peržengti visas ribas, nes toks yra bendrasis gėris. Tai čia apie galimybių pasus, čia daug galima kalbėti. Pabrėžiu, kad vat, trečiasis krikščioniško socialinio mokymo principas bendrasis gėris yra visiškai ne apie tai. Jis kyla iš subsidiarumo ir solidarumo principų, o tai reiškia, kad bendrasis gėris, bendrojo gėrio visuomenėje yra tiek, kiek yra gėrio kiekvienam asmeniui ir asmenų bendruomenėm, bet net virkščiai, kad bendrasis gėris turi okupuot asmeninę zoną ir paverst visus bendrojo gėrio įkaitais. Ne, čia joks negėris, absoliučiai joks negėris. Gėris yra kiek, kiekvienas gali atrasti, mes galim krikščioniškai pasakyti, savo misiją, save, kiek gali gyventi laisvai apsispręsdamas ir ugdydamas save. Tai yra bendrasis gėris. Ir iš viso krikščionybėje be galo svetimas yra mąstymas, kad vardan kažkokio didesnio gėrio galima kokį nors, bet kokį žmogų paukot. Nu, vieną žmogų paukot dėl didesnio gėrio. Aš atsimenu vienam romane, krikščioniškam tokiam, krikščioniško autoriaus parašytame, yra toks epizodas, na, toks metafizinis. Šėtonas, beje, veiksmas vyksta Rusijoje po bolševikų revoliucijos ir vieno herojaus mylimąją ČK, čia zvučiainė komisija, kas žino, tai KGB čia yra pirmtakai, uždaro į kalėjimą ir jai gręsia sušaudimas. Ir jisai gauna galimybę dokumentą, pagal kurį jinai bus išvaduota, išlaisvinta. Ir ta prie jo prieina šėtonas, kuris sako, žinai, nu, tu gali ją išlaisvinti, taip, bet tu gali, jeigu tu sunaikinsi šitą dokumentą, aš tau suteiksiu galimybę prieiti prie paties Stalino ir tu jį nužudysi. Ir tu išgelbėsi milijonus žmonių ir tu pasirink dabar. Tavo mylimoji bere, kai tu ją išlaisvinsi, tu jos daugiau nematysi, nei pabėgsi iš Rusijos ir niekada daugiau nesusitiksit. Ar vienas žmogus, ar milijonus išgelbėsi ir jis apsisprendžia vieną žmogų gelbėti. Taip. Todėl, kad, žinot, milijonai yra visada be galo abstraktu. Nužudyti vieną Staliną, tai reiškia pagaminti dar 10 Stalinų. Ir tai krikščionybėje visada buvo svarbu, nei vienas nekaltas, joks žmogus negali būti paukotas vardan abstraktaus kitų gėrių. Ne, nebent jis pats gali pasiaukoti, čia jau yra kitas klausimas. Taip, čia jo laisvė, bet nepaukotas. Čia milžiniškas skirtumas tarp to, kad aš nusprendžiu pasiaukoti, kažko atsisakyti vardan kitų, tai yra mano asmeninis moraliai gražus poelgis, bet kai valstybėje matau reikalauti, tai yra diametraliai priešinga. Ir šitą bendro gėrio savoką, būtent paskutinių metų įvykiai, tiesiog pavirti odiozinę užtiršį ir na, nekaltai užtiršį, nes jie visi žino, kaip jinai buvo pavartota, nors pati savoka ankstesnė. Ir net man atrodo, kad tai galbūt sąmoningai, kryptingai daryta, nes tada opozicija šitam kabutėse bendrajam gėriui yra tik tai būtent individuo neliečiamumo, individuo autonomijos pabrėžimas, taip, liberalus. Ir tada jie sako, ach, egoistai, jūs nenori čia bendrojo gėrio, jūs vadinasi, esat prieš socialinį saitą, prieš bet kokį socialumą, jūs esat kažkokie viso to ardytojai, kurie tas žodis individualistas yra irgi mūsų viešoje erdvė užtirštas praktiškai nuo sovietinių laikų vis tas pats eina, kad na, nėra turbūt tos politinės jėgos ir tokio viešo kalbėtojo žinomesnio politiškai, kuris nekieksnotų to individualisto, kaip, na, kurį įsivaizduoja daugumą kaip kažkokį biudžeto grobstytoją maždaug. Taip. Tuo tarpu kiekvienas iš mūsų, kiekvienas asmuo, vyras, moteris, bet kuris asmuo, kiekvienas ir kiekviena, yra individualūs, visų pirma unikalūs. Taip. Ir jeigu mes sakom, kad tai yra blogai, tada iš vis blogai būti žmogum.
Tai neatsitiktinai va, visa šita valdiška dabar oficiozinė geradarystė, jį būtent nukreipta į socialinių grupių, tų milijonų gelbėjimą, įsivaizduojimų, kurie yra anonimiški ir tada daroma kažkas vardan visos tos masės, kurie yra abstrakti, kurie yra statistika, neatsitiktinai išlenda visi tie duomenų mokslai ir mokslininkai šitam kontekste, nes lengvai yra gelbėti abstrakčius statistinius vienetus, sunaikinant praktiškai viską, kas tik tai yra gyva ir konkretu, tada kiekvienas, bet kuris iš tų bandintų esą apginti ir įgalinti grupių narių, vos tik jis atsistos ir pasakys, nemanau vardu, jam bus pasakyta, tu užsičiauptų gadini statistiką. Taip, taip, taip. Čia yra, ir žinot, prisimenu iš karto Jėzaus žodžius, sako jisai, ką padarėte vienam iš tų mažiausių, vienam iš tų man padarėte. Tai yra tai, ką tu padarėjai konkrečiam žmogui, ką gero turime galvoj, tu pačiam Dievui padarėjai tai. Ar Dostojevskis, kuris sakė, o, ten vienas herojus, ar ne, Dostojevskio žinomas broliuose Karamazovose, sako, o, kaip gera mylėti tolimą savo. Taigi mes visi abstrakčiai be galo mylime. Aš netgi sutikau žmonių, kurie labai nuoširdžiai, man atrodo, sakė, pandemijos metu, taip, tuos nesiskiepijusius reikia uždaryti dėl jų pačių. Mes juos taip mylime, kad uždarykim juos. O taip va. Suprantat? Ir čia yra baisu, šita sąmonės iškraipa, kuri tolimą jį gali mylėti be galo, bet artimą jį, o artimą jį Dostojevskis sako, kaip sunku mylėti. Nes artimasis turi viską, ir savo kvapą, ir savo skonius, ir viską savo. Ir vat čia yra ta meilė, apie kurią mes galim kalbėti. Gal neatsitiktinai Dostojevskis dabar irgi patapo tokio odioziniu veikėjimu, kurį prisipažinti, kad skaitai, tai jau savaime politiškai, nekorektiškai ir įtartina. Beje, yra dar viena aktualija naujesnė, netgi už šitą gyvenimo įgūdžių programą susijantį šitas temas, kurias mes čia dabar aptarinėjom, būtent tai, ko mokoma mokyklose, pedagogika ir kalėjimas. Tai yra ir pandemijos reikalai, tai yra atsinaujina galimybių pasas. Tik tai ne name kontekste, bet būtent minint pačius tuos žodžius, galimybių pasas yra siūloma įvesti konkrečiai pedagogams. Taip, tokį QR kodą, analogiškai žodžių principas tas pats panaudot ankstesnį galimybių pasą kaip technologiją QR kodą, kuris pažymėtų, kad patikrintų kiekvieną pedagogą ar kiekvieną dirbantį su vaikais, tai turbūt ne tik pedagogą, bet mokyklos personalą iki valytojų, ar jie kartais nėra seksualinių nusikaltėlių policijos įskaitoje. Žodžiu, kiekvienas iš tų žmonių dabar turės, jeigu šitas potvarkis įsigalios, turės įrodinėti ir dargi ne vienkartinis aktas, bet periodiškai savo darbdaviams, kad jis nieko nepadarė. Tai ne tik kaltumo prezumcija, bet tai reiškia, kad praktiškai irgi kiekvienas laikomas potencialių nusikaltėlių, jis priverstas aiškintis. Viskas esą tik dėl mūsų saugumo, nes na, labai lengva tą pateisinti, juk tai baisu, juk reikia saugoti vaikus ar ne, nors irgi ta pati oficialista statistika niekaip nepatvirtina, kad mokyklos kelia šio pobūdžio pavojų. Paprastai tie dalykai nutinka ne mokyklose, o kur nors kitur. Bet todėl nepatikėsim, kad čia dėl vaikų saugumo. Čia bandymas įvesti šitą priemonę, būtent praktiškai kaip visuomenė priartinti kuo labiau prie kalėjimo. Šiaip prieš gerus 50 metų yra parašyta Mišelio Fuko, filosofų garsaus knyga, išversta į lietuvių kalbą, kalėjimo gimimas disciplinuoti ir bausti, būtent apie tai, kuris būtent prieš tiek laiko analizuoja įvairias modernybės atsirandančias struktūras, institucijas, kalėjimo pavyzdžių, rodydamas, kad jos visos vystos iš tos kalėjimo logikos, tik na tuo met, kai jis tą rašė, ir dar tuo met, kai ta knyga lietuviškai išversta kažkur, dabar nepasakysiu tiksliai, bet gal 90 netgi kažkurės ar 2000-ųjų pradžioje, tai atrodė na toks stipriai utriruojantis dalykas, kad na kaip ligoninė, teismai, mokykla, kaip kalėjimas, na, ką jūs kalbate. Šiandien turbūt jau nedaugam norėtų sikelti antakį ir jau supranta, apie ką čia kalbam. Apie šitą pedagogų pirmą kartą girdžiu, bet tai įspūdinga. Iš tikrųjų, kad taip tariant, mūsų visuomenė ir ko gero visoje Europos Sąjungoje vis labiau
pripažįsta kaltumo prezumpciją. Būtent. Ne? Ir tą galima labai greitai išplėsti, ir čia nėra jokio vadinamas Slipperis Slope slidžios nuokalnės klaida. Tai iš tikrųjų tiesioginė implikacija būtų išplėsti, nes pirma asmenų ratas, ne tik pedagogai, bet taip visas mokyklos personalas, toliau kas dar susiduria arba gali susidurti su vaikais, na, bibliotekininkai, treneriai, medikai, ligoninės personalas, žurnalistai, tiesiog galim plėsti ir plėsti. Daug žmonių įvairiai susiduria su vaikais, jei ne nuolat, tai kartais, o kartais juk irgi svarbu, ar ne. Kitas dalykas, o ką įrašom į tą QR kodą, greta va, tokių nusikaltimų seksualinių prieš vaikus, pavyzdžiui, ar pedagogas, ar turi teisę augdyti jaunąją kartą pedagogas, žmogus, kuris, pavyzdžiui, važiavo zuikiu. To niekas nekelia, aš čia jau šaipausi, bet tai labai, labai greitai iškiltų, nes, pavyzdžiui, jis turi skolų, arba jis net ten meta šiukšles, arba dar kažką daro tokio socialiai negražaus ir nepriimtino, arba tokius dalykais laikom, arba vaikšto ne į tuos renginius, kaip mokytojo Astra jau buvo atvejis. Galima tą plėsti, bet žodžiu, galima tada sukurti tokią QR kodo sužymėtą sekimo sistemą, kuri na, visas įvairias smulkias būtinės savybės ir poelgius, tarkime, gal pedagogas vadėsto biologiją, bet nemoka tvarkyti su finansais ir neišgyvena nuo atlyginimo iki atlyginimo, irgi turbūt blogas pavyzdys vaikams, ar ne? Visą tai labai, labai lengvai, kad tiesiog būtų galima tuoj papildyti ir tas galimybių pasas su užkirstam prieigom prie daugelio darbų, ne tik pedagoginio, jis labai greitai taptų praktiškai visos visuomenės pasur. Būtent aš nors dabar tyčia sakau tokius gana komiškai skambančius pavyzdžius ir kol kas to niekas nėra įvardinęs iš valdžios atstovų, bet garantuoju, jeigu tai bus priimta siūlomų pavidalų, tai yra tiesiog laiko klausimas metų mėnesių, kada atsiras pasiūlymas. Va tokio tipo, kaip čia sakau, tiesiog tai išsiplės, čia yra kalėjimo visuomenės pažadas. Tai čia tikrai taip panašu, nes atrodo, žmogus kaip nekeista šiandien, ir man labai keista, kad dažnai tai būna jaunas žmogus, aš ne apie kartų, bet apie jauną žmogų, pakankamai, kurie vardant saugumo nežinia ką atiduotų, kad tai būtų saugu ir kartu man labai liūdna, kalbant grįžtant prie mokyklos ir kalėjimo. Žinot, ir mokykloje, ir kalėjime, dažnai kalėjimo subkultūroje, tai yra istorija bendra nėra svarbi, yra svarbi gaujos istorija. Tai mūsų mokykloje kažkas, na, žinot, darosi negero. Aš buvau nustebęs, aš kalbėjau, apie tai jau net pradėjau specialiai klausinėti, žmonių, kuriems 20 metų, paskui kuriems 30, na, kurie jau nebeatsimena tarybinės tvarkos, tarybų Lietuvos neatsimena. Ir sakau, vat, ką jūs apie tai mokėtės? Ką jūs žinot apie tą bendrą mūsų istoriją? Taip, skausmingą tą laiką, nu, ką jūs žinot? Tai yra tragiškai fragmentiškos žinios. O kai žmonės fragmentuoti, juos kontroliuoti labai lengva. Pavyzdžiui, iš tų žmonių mane vienas uždavė, nustebo, kai aš pasakiau, taip, mano tėvai tuokėsi bažnyčioje ir nuotraukos yra Kauno katedroje. Kaip, tai tarybiniais laikais, sako, veikė bažnyčios? Sakau, taip veikė, aišku, dalis buvo uždaryta, taip, bet dalis veikė. Tai jos oficialiai veikė, taip, jos oficialiai veikė. Ir ten žmonės galėjo eiti, taip, jie galėjo eiti. Aišku, buvo profesijų, kaip mes žinom, kur buvo labai pavojinga ar net keblu eiti. Tačiau ne vieną, žinau, beje, viršininką, pedagogą, kur eidavo į bažnyčią, na ir niekas ten nenutikdavo. Kartais nutikdavo, taip. Tai buvo ateistinė ideologija, bet man buvo stebėtina, sakau, bet juk čia visiškai nesena praeitis. Taip, bažnyčios vis tik veikė, jos nebuvo uždarytos, visiškai seminarija veikė, tarkim. Taip buvo varžoma, taip buvo kontroliuojama, bet veikė. Ir jūs to nežinot, nu sako, pas mus taip. Ir labai fragmentiškai mokoma, kokia buvo, pavyzdžiui, struktūra visuomenės, valstybės valdymo struktūra. Tai iškia apie sovietmetį, žinoma, kad tai buvo tamsu ir jau čia primena Orvelą. Apie praeitį geriau nežinot. Nes, vat, kada esi fragmentuotas, tada QR kodai labai gerai paeina. Nesakoma tai dėl saugumo. Dėl abstrakčių vaikų abstraktaus saugumo.
Tai čia tamsiau negu tamsu. Dar pagalvoti, kad, tarkime, buvo visai uždrausta religija ir konkrečiai katalikų bažnyčia, žinant tiek, kad oficialiai ta valstybė buvo ateistinė, dar taip sakyčiau, įmanoma labai grubiai, nieko nežinant daugiau, bet man teko susidurti irgi su labai įdomiu praktiniu pavyzdžiu studentų tarpe prieš keletą metų, kažkokio regis audiovizualinį žiniasklaidos kursą dėstant, jie gauna užduotį paanalizuoti konkrečiai sovietinio laikotarpio tam tikra tematika plakatus, tiesiog surasti juos ir pažiūrėti. Ir jiems didžiulis šokas, jie negali patikėti, kad sovietai buvo prieš rasizmą. Jie atrado, nes nu, kadangi rasizmas vienas iš blogio vardų, tai jie manė, kad na, taip, sovietai buvo ne rasistai, tik ateistai, bet dar ir seksistai, rasistai. Viskas, kas blogiausia. tai čia nekalbant, kiek ten realybėje buvo to praaiškų kasdienybėje, ar ten kovotų su jomis ar ne, bet oficiali komunikacija tai buvo labai akivaizdžiai, o sovietai yra didėjų kovotojai su rasizmu. Taip, tai buvo. štai jiems yra didžiulis šokas. Tai va tas nepažinimas savo gyvenimo, savo gyvenimų istorijų, jis tampa tikrai labai geru, manau, ne vieninteliu, bet vienu iš pagrindų visuomenę skaidyti ir valdyti. Nes tada tu pažįsti tik esamybę. Arba tokią, kokią tau nori ją parodyti. Na, kaip bebūtų liūdna, Orvelas šiuo atveju genialus. Beje, dar viena tema apie visuomenės skaldymą ir valdymą, kurią norėčiau paliesti, tai yra socialiniai tinklai. Facebookas pats ir ne tik, kad na, tai irgi veikia kaip, paprastai iš kartais parašau kažką apie Facebook'o laikymosi Facebook'e etiką ar kultūrą, dalis žmonių pagalvoja, kad na, čia kažkokie niekai, trivialų ir smulkų, nes na, kažkas parašė kažką, kam apie tai kalbėti, ne, man atrodo, kad čia yra viena iš problemos šaknų, nes va, tas komunikacijos stilius, tas ap savo ir aplinkos suvokimas, kaip dera kalbėti, kas yra argumentas, kaip galima arba negalima reaguoti į praktiškai nepažįstamų ir svetimų žmonių erdvę, kaip galima į ją įsiveržti ir kažko pareikalauti arba pareikšti nuomonę ir manyti, kad jų vertinga savaime ir kad turi teisę, nes juk čia mano nuomonė, nors tavęs niekas nekvietė ir panašiai, kad va, šitas visas supratimas susiklostantis tiek na, dėl pačios socialinių tinklų mechanikos savaime užvedančios, kad tai yra labai svarbu, ta prasme, kad tai kuria tą charakterį, kurį aš toje politinėje programoje būtent apibrėžinėjau kaip pirmąją Lietuvą. Šie žmonės yra va, taip galvojantys ir gerai besijaučiantys Facebook'e. Tuo tarpu, na, negalima, būnant tokio dvasiniai būklė, taip elgiantis, negalima tikėtis ne tik atlaimėti politiškai taip pat, negalima tikėtis susikurti savo ir į save panašiems kažkokią saugią, gerą prasme saugią aplinką, negalima apie nieką mąstyti, nes sunaikina mąstymą visos tos replikos ir paralyžuoja, tiesiog tai sukuria tokią viešą erdvę, kur visi protingi, padorų žmonės tiesiog pamatė, paskaitė ir atsivertė, slepiasi ir galvoja, aš geriau patylėsiu. Jie vengia, pavyzdžiui, stoti į diskusiją, kur mato kažkokią besiliejančią atakų seriją ir taip jie yra pašalinami, taip jie tampa nematomais, taip vis labiau stiprėja vaizdas, kad jų iš viso nėra ir kad visi tokie. O jeigu visi tokie, tai kartu tie padorų žmonės ima manyti, kad tai gal tuos visus tokius, kurie tokie bjaurūs, neprostaburniai, gal juos iš tiesų reikėtų galimybių pasais valdyti. Taip, čia yra beje problema apie socialinius tinklus konkrečiai. Popiežius Pranciškus po pandemijos jis apmąstė pandemijos pasekmes ir jo paskelbta enciklika Fratelli Tutti, kur viena iš temų yra būtent socialinių tinklų tema ir nuotolinio darbo, nuotolinio kontakto tema ir šito diktato, kuris galimas per šituos socialinius tinklus, vat, apie tai, ką jūs kalbėjot. Ir toks pavojus yra visiškai realus ir mes, pavyzdžiui, jeigu mes skaitom apie išminčius anksčiau, ar ne, skaitydavom knygose, Biblijoje išminties literatūra visas yra, visas toks paketas knygų, tai mes šiandien kalbam apie influencerius. Apie tuos, kurie gali išmest būtent frazę, kuri tampa kažkodėl, kaip ten sakoma, laikinama, daugybę kartų ir jinai tampa visuotinę frazę. Ir tie, kurie prieš, aš daug kartų pastebėjau, netgi nesvarbu, bet tu pasakai kažką,
kas dominantiai dabartiniai yra netinkama. Ir tu iš karto gauni. Tu iš karto gauni ne diskusiją, tu gauni emocinės ir baisiausia agresyves reakcijas. Nes tie, kurie Facebook'u va taip naudojasi, jie supranta kažkaip iš karto, kad na vat čia yra, čia jau ne pagrindinė srovė, čia jau galima mušti, čia jau yra ne taip. Taip yra teisinga, kaip šitie, na, nebūtinai konkretūs influenceriai, bet būtent dauguma reiškiasi, tai yra teisinga. Net ir pati bendravimo kultūra, ką jinai padaro, ar ne? Facebook'e mes galim visai apsižodžiuot ten. Ir tada mums tampa atrodo visiškai natūralu, kad politikai vadina vieni kitus taip, kaip vadina, nu ir kas, o kas čia tokio? Taigi jie žmonės, o žmonės gyvena Facebook'e. Taip, tada pripratama, kad ta viešos erdvės kultūra aukščiausių lygių yra gatvinyva. Būtent šiuo arkliuku pabandė jodinėti mūsų konservatorių partijoje, jie tai vadina humoru. Va tiesiog haminsim, šnekėsim vulgarybės, iššoksim į kažkokį užgaulų asmeninį kontaktą, nesiprausdami rankų ir burnų, ir tai bus suvokiama kaip savumas, kaip bemaž priklausimas tai kartai, apie kurią šiandien mes kalbėjome. Tai jų yra va toks galvojimas ir tada pati šita socialinė terpė kartu tampa savicenzūros irgi gerų įrankių. Žmonės patys net ir netiesiogiai nenukentėja, jie avansu ima prisitaikyti, ima įsiugdyti jausmą, kas negalima ir tai yra ta cenzūra ir savicenzūra gerokai giliau įsismelkianti negu bet kokia sovietinė. Tada žinoja, kad nu, jeigu paradas, tai eini, jeigu vėliavos raudonos, tai neiški šit ir spalvys, kažkokie tokie labai išoliniai dalykai, bet ne, kad tu būtum savo nuolatiniuose pasvarstymuose apie bet ką cenzūruojamas ir matomas. Ar verta tai kalbėti? Toks klausimas vaikai iškyla. Taip. Na tai ačiū tuomet už pokalbį. Ačiū labai jums. Susitiksim po savaitės.